Sveiki, visi ir šiandien, dabar mes esam prie jau antro vlogo, aš vis dar esu žinoma Las Vegase ir aš šiuo metu redaguoju pirmą vlogą, tai aš esu redaguoju apie 40%, gal kiek mažiau, aš suprantu, dažnai, kad dar nedaug, bet tai dabar yra 6 valandos vakaro, tai aš žinokit, pagalvojau, pradėsiu antrą vlogą ir žinokit, aš iškart noriu pradėti nuo to, kad aš noriu patirti, žinokit, amerikietišką kultūrą, tai žinokit, aš labai noriu pabandyti Starbucksą, aš noriu pabandyti kažkokią nors amerikietišką piceriją, tai pagalvojau, hebra, žinokit, va, šiam vakarui, išeisiu pavakarieniauti kaip priklauso, nes aš realiai nieko nevalgęs dvi dienas. Kaip ir. Aš tik geriau labai daug kolos va tokios va. Ir taip pat, kaip žinokit, turi labai didelės monster skardinės. Jis realiai yra mano galvos dydžio kaip ir. Ir čia yra 710 ml skardinė. Aš labai daug realiai monsterio geriu. Nu, aš buvau nemiegojęs virš 40 valandų jau pačiam gale. Arba kažkur tam 5-40, kažkur tam tarpe. Žinokit, monsteris man padėjo išgyventi. Ir po to, kai grįšim, Hebra, pažiūrėsim, ką man MSI davė realiai. Čia yra iš Media Turo. Tai buvo konferencijoje būtent skirta MSI atstovam. Kaip matėt, pristatė porą naujų laptopų realiai, žiauriai unikalių su naujom technologijom. Monitorių visko matėm. Žinoma, aš ir nusifotkinau Hebra su MSI CEO, kas yra žiauriai awesome, tai Hebra tam žmogui priklauso MSI ir aš su juo nusifotkinau, yra žiauriai cool. Žinokit, aš noriu nueiti į Mirišio prekybos centrą, noriu paragauti Starbucks, noriu nueiti piceriją ką nors pavalgyti. Man dar kažką reikia dovanų, aišku, parvežt žmonėm, visokiausiam mamai pavyzdžiui. Ir taip, Hebra, taigi einam rengtis. Pirmas dalykas, tai žinokit, bus tikriausiai CVS. Einam, žinokit, pamatysim pažiūrėti prekybos centrus amerikietiškus. Tikiuosi, nenuvils. Labai tikiuosi. Aš labai netoli prie CVS, aš žinokit, esu ir eisim apsišopinti, tikiuosi, žinokit, kažką rasiu įdomaus ir smagaus ten pirkti. Kol kas esu prie vaistų, žinokit, ir šiaip aš jau turiu pasiėmęs va monsterių pakuoti, ar ten turiu parodomų draugam, ir aš realiai prie vaistų, aš iešau kažko nuo migrenos. Nes kai skrindu lėktuvų, pasirodo, man labai migrena ateina, tai man reikia kažkokių vaistų ir aš nežinau tiksliai kažką reikia pasiimti, bet nežinau ką. Apsišopinau, žinokit, išleidau ant šitų dalykų $50. Žinokit, nežinau ką aš jį pirkau, bet išleidau $50. Pirkau daug menkniekių, bet kainavo labai daug. Ir dabar reikia, žinokit, kažko valgyti prieš ko, kokią piceriją. Na, prašau, kad grįžau į kambarį trumpam, realiai, nors nežinau ar trumpam. Kadangi pasirodo visi restoranai dirba, žinokit, visą parą. Ir aš pagalvojau, gal aš noriu burgerio amerikietiško negu picos labiau. Amerikietiškas burgeris, žinokit, šiaip man skamba labiau amerikietiškas. Man pica labiau yra, na, New York'as, kas irgi yra Amerika, bet kuriuo atveju, žinokit, aš pico tam norėčiau New York'ą pamatyti, kadangi esu girdėjęs, kad geriausia pica yra New York'e Amerikoje, tai. Bet, hebra, žinokit, užtat aš pamandžiau Starbucks'as. Žinokit, čia yra kava, aš gyvenime nesu bandęs Starbucks kavos. Tai kainavo $7 man, net nežinau, kas yra per kava. Aš tik realiai esu matęs Starbucks'us per kitų žmonių videos arba per filmus, bet niekad nesu bandęs pats Starbucks'o, nes Lietuvoje nėra, tai pabandysim. Ar čia skani kava? Oh my gosh. Žiauri karšta, bet oh my gosh, kokia skani. Oh, žinokit, suprantu, kodėl Starbucks'as egzistuoja. Oh my gosh. Žinokit, čia tikriausiai vienas skaniausių kavų, kai esu bandęs. Stiproka, realiai. Aš norėjau stiprios, bet žiauriai gera. Taip pat, Hebra, žiūrėkite, gavau aš Media Ture, gavau krepšelį MSI. Čia yra daug popierų realiai skirtų man padėti filmuoti šitą video, bet yra pora dėžučių. Aš nežinau, kas yra dėžutėse. Pirmiausia, Hebra, turim tokią dėžutę. Aš nežinau, kas čia yra, bet atsidarom ir šitoj labai gražioj dėžutėje kažkas turėtų būti. Čia yra kažkas metalinio. Žinokit, nežinau, kas čia yra. Atrodo, žinokit, štai taip. Čia kažkas metalinio ir galim išsipakuoti ir pasižiūrėti, ką mes čia turim. Čia yra biznio kortelių realiai laikiklis metalinis. Realiai atsidaro. Magnetinis. Gerai, čia yra cool. Turim kažką tokio dar. Čia yra kažkas odinio. Kažkas lyg ir odinio. Oh, wow. Čia vaizdo plokštės USB gal? Čia yra raktų pakabukas. Oh my gosh. Čia atrodo kaip mano sena GTX 1060 vaizdo plokštė. Bet čia raktų pakabukas, kas yra žiauriai cool. Ir dar dėžutį turim kažką tokio. Čia gertuvė? Čia yra MSI sporto buteliukas. Nu, Hebra, aš laikau sportų, tai kelionė į tualetą ir atgal. Na, arba iki šildytuvo ir atgal. Jis metalinė, kaip jis veikia. Kaip aš niekad gertuvės nesudarėjęs, net nežinau, kaip gertuvės veikia. Gal jis atsisuka? O, jis atsisuka. Tuščia, gėrimo neturim,
Bet aš čia galiu įsipilti, jei kažką norėsiu. Pavyzdžiui, aš galėsiu labai daug monsterio įsipilti. Aš realiai turiu dabar labai daug monsterio. Gerai, bet aš žinau, tikriausiai dabar aš nubaigsiu redaguoti video ir susimatysim kiek vėliau. Ate, iki kito kadro. Žinau, kad visgi labas rytas ir aš vakar nenuėjau niekur taip ir pavalgyti. Kadangi vakar aš per ilgai užsibuvau su video redagavimu. Realiai, šiuo kartu tikrai apie 12 vakaro baigiau redaguoti tą video, tą vlogą pirmą dalį. Ir man reikėjo šiandien keltis 8 ryto, tai žinau, kad aš jau miegot. Aš nejau jau niekur valgyti, aš tiesiog jau miegot. Tai žinau, kad aš galbūt pamėgysiu per šitą arba dar per kitą vlogą nueiti kur nors restoraną, gal pavalgyti. Pizzeria, burgerius, nežinau realiai. Na, bent jau pabandžiau Starbucks'o kavos. Bet tai šiandien, pranašu, kad mes braisim į CES ir kas yra žiauru, kad aš dabar neįsivaizduoju, kur yra CES. Ta prasme, kai googlini, nėra niekas aišku. Kiek žinau, kad yra 11 pastatų, kuriame vyksta tas renginys, tiesiog tie pastatai visi sujungti. Kiek žinau, čia yra labai didelis atstumas tarp visų vietų. Kiek žinau, šiandien yra šansas, kad aš vaikščiosiu, žinokit, kelias dešimtis kilometrų. Dabar herojus, žinokit, bet kuriuo atveju mes einam bandysim ieškot, kur yra renginys. Vakar buvo 18 laipsnių šilumos, tai šiandien bus irgi alio panašiai, tai aš šiandien žinau, kad rengsiuos, džemperį, nesustriukę, vakar buvo, tai buvo baisiai karšta. Na taip, pražiūrėt, pasirodo, kad CES yra tam pačiam kambary, kaip ir konferencijos kambarys buvo, tai mes čia turim labai daug laptopų dabar. Ir čia turim realiai daugiau dalykų, negu buvo vakar, tai realiai aš galiu parodyti jums daugiau stuff. Negu kas buvo vakar, na, tikrai už vakar jums nesvogą matyti, tikriausiai už vakar. Žinokit, mes šiandien dar turėsim interviu iš žmogaus, papasakos apie du vienus įdomiausių dalykų šitoj CES konferencijoj. Na, ne konferencijoj, vakar buvo konferencija, bet šitoj CES patalpoj, galim sakyti. Ir žinokit, einam galbūt šiandien tiesiog, kokių jie turim laptopų, ką turim naujo, galim šiaip įdomaus pamatyti kol kas čia. This is the Aegis Ti-5, also the MEG 30A1 CQR. These two are the first model that we're using the HMI, which is the human machine interface. So you can see right here, this will show the basic product information for the desktop. And we have three modes. So one is mistake line, and then game mode, and then the hover monitor. Hover monitor, you press it, you can show the CPU frequency temperature, and like memory frequency something. And also for the mistake light, when you press it, there are a couple moves that you could choose for this. For instance, if you press the breathing, the whole set of the MSI product will sync with the mistake light. Choose the other mode, game mode. There are a couple games that we install inside, so you just need to press the single button and then the desktop will launch the game. So just single button and then we'll launch the game. Just talk about the monitor. So even when you power on, this will have the little animation for that. Also, the front RGB panel could sync with the GameSense to that for these five RGB panel represent for different kind of the functions such as your ammo amount, your health, and money like headshot amount. So basically, these two are the most flashy model that we have right now for CES 2020. Mes šiandien matom labai daug technologijų, čia už manęs yra ne vien tik žaidimų laptopai, čia yra ir kontento kūrėjam, tie, kad taip pat su Photoshopais, Vegasais, Premierais, bet kuo. Žinoma, turime mes ir visiškai naujų gaming laptopų, gaming kompiuterių, gaming monitorių, 300 Hz ekranų, stipriai lenktų didelių gaming monitorių, naujų ausinių, naujų pelių, naujų spalvų, rožinių laptopų. Žinau, kad mes matom, kad šiemet pasirodys labai daug įdomių MSI kompiuterių, laptopų, aksesuarų ir apskritai visko. Žinau, kad čia yra žiauriai įdomu. Žinau, aš tikiuosi gauti apžiūrėti kažką asmeniškai limited edition laptopą, kurio dizainą padarė žmogus, kuris dirbo ties Iron Manu ir Žvaigždžių karais. Žinau, kad būtų žiauriai man asmeniškai įdomu taip apžiūrėti gyvai pas save. Už manęs yra šviesos, kurios reaguoja į žaidimo aplinką. Jeigu yra per žaidimą einama kažkokia yra žolės, daug žolės, šviesos virsta žaliai. Yra kur daug vandens, jos virsta mėlynai. Žinau, kad tos šviesos yra sujungtos dabar su žaidimais. Hebrau, kad už tų šviesų galima turėti savo kambaryje tokias šviesas, na, kokias yra žaidime. Jeigu esat kažkur džiunglėse, jūsų kambarys bus žalias, šviežaliai.
Welcome to CES 2020. This is our Creator 17. It's the world's first Creator laptop with mini LED display. As you can see from the laptop, the mini LED creates a really great contrast with really bright whites and also really dark blacks. It gives you a higher contrast and really vivid colors. Here, demo kit here shows how the display works. Basically, the main difference would be how the backlight works. So for a mini LED display, when you want to show black, it actually turns off the LEDs behind the pixels, so that it creates an even darker black. So as you can see, comparing to a normal display that you get on a standard laptop, the benefits of having a mini LED display is that when it's showing the darkness, you can actually see the details in the dark area, as well as the details in the bright area. Ir kaip Hebra ką tik girdėjo, tas ekranas yra mini LED ekranas ir Hebra jis turi tikras juodas, tikras baltas, yra žiauriai gražus ekranas. Tai čia yra nauja visiškai panelė, nauja technologija, kurią ką tik pamatėm šitam renginį ir žinau, kad esu hyped. Žiauri noriu, kadangi matoma yra visos detalės tamsoj, matoma yra viskas šviesoj. Labai ryškiai žinau, kad yra žymiai geriau negu standartinė panelė. Štai čia mes turim standartinę panelę, o štai čia mes turim naują mini LED panelę. Ir žinau, kad skirtumas, galbūt per kamerą žinau, kad nesimato toks drastiškas, bet gyvai aš matau kiekvieną detalę tamsoj. Žinau, kad ant paprasto ekrano atrodo juodas rutulys. Su tokiu apšvietimu bet kuriuo atveju, o ten iš tiesų yra išjungiami pikseliai ir paliekama tikra juoda ir aišku, jeigu yra kokios detalės, yra paliekama, kas yra žiauriai cool. O štai čia už manęs yra laptopas, kuris yra irgi limited edition, iš dalies yra naujos spalvos, raudonos spalvos. Ir Hebra, jis prastai būna pilkas ir čia yra kaip desktop kompiuteris, realiai kaip didelis kompiuteris paprastas dėžėje. Jis turi tikrą procesorių stacionarus kompiuterio ir žinokit, jisai sveria, žinokit, labai daug. Žinokit, man atrodo, kad tas laptopas yra vieta, kur yra nubrėžiama riba tarp laptopo ir stacionarus kompiuterio, žinokit, kadangi jisai sveria labai daug. Ir aš žinau, kad net jau nevadinčiau to dalyko laptopu, kas yra, na, įdomu galbūt. Ir Hebra, žinau, kad šiandienos vlogas yra jau čia baigtas ir aš žinau, kad tikriausiai susitiksimės po 2 dienų. Tai Hebra, trečias vlogas po 2 dienų. Ir mes jau grįšim po to atgal į Lietuvą. Ate.